Sveiki, aš esu Mantvidas. Prieš 10 metų dėl mano poelgių mirė žmogus. Aš esu žmogžudys. Ir tai yra mano istorija. Jo, aš šiandien laip stovėjau ir... Šitoje vietoje viskas. 18 liudininkų šiai buvo byloj. Tai... Čia, ne? Čia, vat. Čia jūs parėjot. Tu badėjai? Įdūriau. Vat, ant kiek paradoksalu. Vat kartais... susirenka vieną kitą vakarą, tarkim, pajokauja, taip toliau, taip toliau. Ir būtent va tokiose vietose, kur pradeda rinktis jaunimas, rinkdosi mūsų po 13, 15, vat ir ateina. Vat vaikai ir padeda, žinai, pradeda žaisti mafiją tokiose vietose. Iš pažiūrėjau, tik tais būdavom, jokaudom, taip toliau, taip toliau. Paskui prasideda pirminiai variantai. Man 16, mano šitiem visiem draugužiem po 13. Nu, taip pat įsivaizduok. Nu ir labas. Kaip sekas, taip toliau. Ten opa į veido strytį, žinai, piniginį ištraukį. Opa, pinigai, tu vis tiek jau ten tarkim 20 litų. Ten du, nesvarbu, du spirko vienas parūkyti, kiti šokoladų. Opa, lygi pinigai. Žinai, apetitas kyla bevalgant. Kaip laikais? Labai. Pozityviai, gerai. Nuotaikos geros. Nesimatėm beveik pusę metų, ne? Taip, nu tai tas pusę metų buvo apsrakščiai, kažkaip tais mintis gal dėliojosi, kaip mūsų tolimesnė įga visa. Ok, Mantvidai, ką, atvažiavom į vieną iš tavo vietų, tokių gyvenimų ar nesimintinų, papasakok, vat. Šiaip gyvenime pas mane ten tikrai yra fotografinė atmintis ir gan gerai visus tokius smulkinas atsimenu. Šita istorija tikrai įsiminė gyvenime įtin. Sakoma, kaip garsus filosofas pasakęs, mūsų aplanko daug pirčių, bet pasiema tik tai paskutinė, yra pasakęs. Situacija atrodytų buvo paprasta. Čia stovėjo mikrodubusiukas ir vienas jaunuolis ant tako. Mes kalbamės, čia prie tas namas, ir tas jaunuolis iš priekio sako, gal turit prisidegti. Vėlgi paprastai gal nemokėjau atsakyti. Mes nerūkom, sakau. Griežtai. Tai ką jūs lavonai sako? Ir jau kai jis tą garsą pasako, mikrodubusiukas atsidaro ir šoka jaunimo daug. Aš bėg per savanorius ir būtent netikėtumo faktorius. Visi paskui pat susipynė mano kojos ir ties čia vat krentu ant savanorių. Jo. Kadangi buvo pusė pirmos, nu tai žinai, mašinų čia nedaug, krentu man telefonas. Naktis, be abejo. Krentu ir man telefonas iškrenta palei vat bordiūrą. Krentu, pribėgo visi į smilkinį, į mikroautobusiuką. Važiuojam. Sveiki mano skaitytojai, mano kūrybos gerbėjai. Štai pagaliau mano rankose po ilgo laiko naujausias knygos, kuri mane bene labiausiai išgarsino ir jums bene labiausiai patiko. Tai yra tikroji daktarų istorija leidimas. Specialus šeštasis jubiliejinis knygos leidimas, skirtas dešimtmečiu, kai buvo sulaikytas ir Lietuvą parvežtas iš Bulgarijos Henrikas Daktaras. Knygas tikrai skiriasi nuo ankstesnių variantų labai daug ko. Visų pirma, tai yra daugybė įvairiausios naujos medžiagos, tekstinės, dokumentų, fotografijų, pažymų, kurios nėra iki šiol prieinamos ir niekada nebuvo anksčiau viešintos. Skirtinai su mano autografu, jums skirtų palinkėjimų ir specialių firminių antspaudų mano elektroninėje parduotuvėje, tai yra www.dailiausknygos.lt.
žmogų kartais mirtis aplanko nuo vieno žmogaus, nuo vieno smūgio, ar ne? O čia buvo 40 minučių iki ten, kur paskui važiuosim. Ir visą laiką smūgiai. Išskėtė kojas ir smūgiai buvo į genitalijas. Nu, tai aš taip pat suvoki, kad, nu... Taip, taip, taip. Ne savo balsų, bet kaip bebūtų, vidinė mano mintis buvo tik tais, kad nenužudytų, žinai. Tai pirmą kartą užgrotų patekai mėnesiui Vokietijoje. Trim. Trim. 16 metų buvau. Kokį nusikaltimą? Iš automobilių vagystės buvo. Kiek šiai dienai, sakykim, tavo skaičiavimais tuo metu galėjai būti uždirbęs pinigų? Nu, maždaug. Net sunku, žinok, pasakyti, nes... 2000, 3000 eurų, 5. Apie ką aš nekam, juokavim. Juokauji. Dar daugiau? Be abejo. Milijonas? Ne, be abejo, ne. Bet per nuo 18 metų iki vat 23, tas 5 metus kelionių, nu... Nu, kokį 100 turbūt, ne, galbūt. Ne, iki. Iki. Bet viskas išvaistyta, ar ne? Viskas išvaistyta. Ten grandinėlė, ar ten skarmalas kažkoks, čia ir smulkmenos, ar ne? Ten būtų būtas taupimas kokiam nuspirt, bent būtų atsidaryt verslą. Va taip, va, turėjo būti kažkokio, ne? Kas iš... Tai kiek per eisę, tarkim, uždirbdavot? Visai būdavo. Tai būdavo net į naktį, kai auksiniai vokties laikai, tarkim, naktis 5-8 tūkstančiai litų. Čia aš baniem nesuvokim dalyką, ne? Naktis. Taip, taip. Vagystim iš automobilių. Brangi audio technika ir taip toliau. Pas mus tuo metu bankų prezidentai tiek uždirbdavo. Palyginkim Vokietijos ir Lietuvos kalėjimus. Kaip va, tau buvo tie 9 metai Lietuvos kalėjime apskritai? Papasakok žmonėm, kurie niekada nebuvo kalėjime, jie bijo, pergyvena ir apskritai, nu, daugeliu žmonių pats sutinki, tai yra baubas, ar ne? Ir jau netgi pasaulio pabaiga daugeliu atrodo, kai ten gauna ilgametę bausmę. Kaip tau va, buvo, kai tu išgirdai, kad tiek metų sulauki tokios bausmės griežtos, ar ne? Nu, papasakok, va, keliem metam buvai nuteistas ir apskritai apie savo gyvenimą kalėjime. Dar tais laikais, jeigu neklystų, nebuvo nei išlagbavimo, nei nieko. Bet būtent sutapimas, kad šitoje aikštelėje mes palikom į automobilį, iš kurio išlipom. Mes nuėjom pasikalbėti su juo. Sen skolos truputį buvo, žinai. Pažiūrėsiu, kada pinigus gražins. O jeigu mes būtume paskui į klubą, nu, tarsi buvę naktiniam klube, kompromisų ieškos, būtų viskas gerai. Pažiūrėsiu, tas jo būtent... Ten iš mano kažkas iš tų žmonių, su kuriais buvo, žinai, buvo išgėręs. Išgėrus jam kam, tai automatiškai emocinė pusiausia ir visai kitokia būna, agresija kažkokia kitokia, žinai. Ir tas taip atsakė naglai, mandrai, kad nebus to jokių pinigų. Taip gal negalima sakyti, bet sudirbo tavo intencija, žinai. Jam smogė, nukrito, vat galvoju, nes aš, žinai, su mane kojas buvo sužalotas, aš nei kojomis, nei rankomis ten ką darysi, žinai. Vat ant kiek, vat, jaunatiška ta ambicija, žinai, nesuvaldytų emocijų kainuoja kartais. Aš buvau po traumos. Iki traumos dar neatsakingesnis, dėl to apėlį nešios. Galvoju, bet kada gali iškis toks momentas, kad prireiks ten kažkokia gintis turi būti ir taip toliau, žinai. Ne, jeigu dabar būčiau tik tais guminį šautą nešiojasi, taip, nebūčiau sugalvoj, žinai, kažkokį peilį. Ar homoseksualumas klestė už grotų? Ne. Tai yra... Daugelis įsivaizduoja, ar ne, tokiu yra? Gal įsivaizduoja žmonės, tai yra tam tikrų žmonių ten tokie. Kambariai jų yra, bet tokių. Bet jie nublokšti, va, tai yra tam tikrų žmonių kambarėje, turi savo pasaulėlį. Tai nėra masiškai. Jų nemėgti, ne, be abejo, kad ne. Yra tam tikros vietos, kur jų yra, aišku. Tai pedofilai, seksualiniai maniakai, jie kažkur ten kitur iš viso. Jie nukreipti į tam tikrus kambarius, jie negyvena, bet tu, nes jie būna, kad susilaukia ten ir smurto prieš juos ir visą kitą, vis tokių dalykų. Tu sėdėjai kuriuose lageriuose? Tai, bet Pravniškio antrose namuose ilgiausia laiko tarpa, tai aš... Kiek? 7 metų ten. Tai ir ten... paskutiniu metu... Vilniaus Pocuos namuose. Rasų kolonijoje vadinamoje. Rasų kolonijoje. Ten visiškai vėl kitaip. Ir
O kas ten tuose praveniškėse vyko, kad tu netgi buvai minimas toje garsioje praveniškių byloje? Tai tik tais buvo, galbūt, nuomonė norėjo direktorius kreipinį tokį padaryti. Tam tik žmonės galbūt norėjo taip suprasti. Bet visiškai kitai buvo, tuo metu kukliai pasakysiu. Jaučiau, kad manęs teismai... Paskui metu aš ten buvau žmogus, kuris pavyzdingai elgesį rodė. Sudalyvau iš pradžio 2014 metais chorų karuose. Bet yra žmonių, tam tikra dalis, kurie praleidė trumpiau arba ilgiau už grotų, jie pasakė, kad būnant kalėjime, būdami kalėjime, kai kurie žmonės netgi statosi laisvėje namus, automobiliais aprūpina savo moteris, artimuosius. Tai teisybė ar tai yra mitas? Kaip gali būti neteisybė? Pavyzdį pasakysiu. Kad lengva būtų, yra daug žmonių priklausančių nuo narkotinių medžiagų. Pavyzdys. Laisvėje, nu tarkim. Amfetaminas. 2 eurai, tarkim, ne? Pavyzdį sakau. Ten įmanoma minimum 120 eurų turėti. Minimum 120, ne? Skirstimas ten, kas laisvai gramas, čia ten 4 gramai. Nu, suprantat. 120 ko? Eurų. Iš 2 eurų 120 eurų. Narkomanų sočiai. To labiau dabar pradėjo vežti griežtą režimą sumaišę su griežtintu, ar ne? Narkomanų padaugėjo, nes iš kitų pasos namų daugiau kas narkotikus vartoja atvažiavo. Nes tau heroinas. Tai yra liga. Tai yra kiekvieną dieną reikia gydyti žmogų, ne? Jisai linksta prie bet kokio nusikaltimo, kad tik tai gautų viską duoti. Tai nesmerkit tų žmonių, kad tu esi pranašesnis, tu esi gali uždirbti šių. Jų reikalas, tegu jie taip gyvena, kaip kūno gyvena. Jie savo vėlgi, karmos patalą jie savo klojasi. Bet ta masė, iš ko galima uždirbti, yra labai didelė. Labai didelė. Žodžiu, tavo žodžiais, tavo teigimu, narkotikai klesti konkrečiai Lietuvos zonose. Be abejo, buvo kambarys, tarkime, 24 žmonės, 18 žmonių, kiekvieną vakarą kambariai matydavau, leidžiasi rūko. Ir žinau, kad vis tiek aš save pagirdau. Mano geriausias draugas tai būdavo knyga, telefonas. Vat ir rinkdavusi, kas man svarbiau ir įdomiau. Ar nesulauki dabar va, kažkokių žinučių, kad tipo išėjęs, tu čia kalbi per daug apie vidinę situaciją kalėjimuose? Daugiau pagirų susilaukiu. Gatvėse nepažįstami žmonės pagiria. Visą laiką labai aukštas lygmuo, žinai, buvo su jaunimu, pasisveikina, žinai, kaip sekasi jums. Labai intelektualus žmogus, taip, žinai, iš šonų mum atrodė, žinai, kultūringas, viso kitas, žinai, taip, labai pavyzdį rodė tinkamą, žinai. Dėdė Saulius. Kaip jau sakydavo? Dėdė Saulius. Tada taip, 16 metų, kaip būnė, tu kažkokį visą laiką įsirinkė autoritetą, žinai, vieni pasirinka politikus, žinai, kitokį žmonės. Ir nuo to tas suvokimas ir atsiranda, kad tu nori panašus būt, arba toks pats. Išlieka tai. Vietą pasaulyje atranda tikrai nedaug tam pasaulyje, žinai. Ne bet koks jaunimas, nes tarkim ten būdavo ir kai mes būdavo mūsų kompanija, būdavo tokių vaikinukų, kur ten pavieni, vokis tokius rankinukus, mes visiokis nebendraudom. Vilniai ir viskas, žinai, nu tokie, va, nu. Tai įsivaizduok tais laikais, kai mes jau dar jaunesni, čia buvo rajone vyresni tokie, žinai. Tai, nu, jos visi Kaune žinojo. 30 žmonių tam saulėtikį prie aparatų žaidžia, visi su peiliais. Ir supranti, kas yra. Rinkdosi tie iš galo, tie iš saulėtikio ir iš pramonės. Bet jie visi, žinai, tie iš galo ten, o čišas iš daškinių, saulėtikį, tarkim, ten čikis pasiėmęs tuos, žinai. O tie, kas iš pramonės, tai visiek skaitosi nuo guonos ten, žinai. Gruzin. 2005-2006 metais. Ne, čia... Kai mes, mus dar paspausdavo kartais, žinai, čia 2000, 2001, 2002. Po 2000 žodžio. Jo. Tai, man atrodo, prisimenam turbūt tavo gyvenimą pakeitus įvykį, ar ne?
nužudymą prie naktinio kombo klubo tuo metu. Papasakok vat, detaliau apie tą įvykį, nes mes aną kartą taip labai prabėgom, gan pašnekėjom ir apskritai, nu, apie, tarkim, tos nakties aplinkybės, kurios pakeitė tavo gyvenimą iš esmės, ar ne? Manau, mes galim tai suprasti, kad aš turėjau ilgą laiką pamastyti, kodėl kas taip įvyko, kokios buvo aplinkybės, priežastis ir taip toliau. Visa klaida buvo tą vakarą, kad vėlgi buvom ne aš ne vienas, o penkies, keturies, paskui penkies. Vėlgi, vienas būčiau nuožęs iki naktinio klubo ir manau, kad net nebūtų iš vis buvę kažkokio konflikto. Buvo tvartoja, gėrė? Jo, buvom žaidę biliardą. Ir tą vakarą liebom, tarsime, buvo. Pats aš minimaliai prisimenu išgėriau, vieną kokteilį, bet su ko buvau, buvo daugiau išgėrę, ar ne? Narkotikų buvo? Visą laiką visko būdavo. Čia taip būdavo Kauno... Atributika, ar ne? Be abejo. Čia visą laiką visko turėdavo būti. Ne? Ir kas blogiausia, viskas buvo, kad tuo metu man paskambino, kai mes mūsų daug važiuojam. Nuvažiuojame kito klubo, vėlgi... O jūs biliardiniai prieš tai buvo, ne? Štai biliardiniai, paskui nuvažiavome iki ten. Biliardinė, kurioje vietoje? Kauno centras, centri, Maironio gatvė. Netoliese. Tuo metu buvom grįžę prie savo. Kolegos mano ten kažką tai susikinėjo ten pavalgyti. Ir nuo ten viskas vėlgi vyko iki centro. Ir vėlgi tas visas... Išeina žmogus amžinatelis į kiemą, gal buvo išgėręs. O jis draugas tau buvo, ar priešas šiaip kažkokioj priešininkų stovykloj buvo, kas jis toks buvo? Vėlgi taip, jis buvo, mes buvom susipažinę ne per seniausią, 2008 metais su jo. Jis buvo tuomet ten išėjęs iš įkalimo įstaigos. Už ką jis įsidėjo? Nepasakysiu, koks nusikaltimas. Mhm. 4 metus atbuvo, tarsi ne. Jaunesnis buvo už tą? Jis vyresnis beveik 10 metų, beveik 10 buvo. Nu, buvo įdomus žmogus. Ir mes labai subendravom, labai. Tik tai, kad mes su viena kompanija bendraudavo, aš su kita bendraudavau kompanija, bet mes bendravom ir daugiau jį pradėjo sėti skolą su mano aplinka. Mhm. Didelė pinigų suma buvo? Didelė buvo. Maždaug kiek? Buvo daugiau ne pati skola, buvo kiekiai, narkotikai ir visą kitą, žinai. Mhm. Nors gyveni iš tikrųjų liūdnai pagarsėjusiam rajone, ar ne? Bet tas rajonas... Kiek nuo tavo namų yra... Dvi gatvelės jau... Henriko daktaro vaikystės namas. Dvi gatvelės. Nu, dvi gatvelės. Geras. Jau antroji gatvelė, jo. Čia kitavo. čia tarsi ne, viskas. Čia gali keletą minučių tik tai. Žinau, bet jeigu realiai, čia jau dabar važiuosiu, kad nors namo, aš mano pažįstavau. Pravažiuoju pro tą gatvelę, namas, sakau, čia tarsi vėl, o, įdomu visiems. Parodai daktaro namą, ar ne?